Kai kurie kovotojai laimi kovas, bet senčai pažemino pasaulinio lygio kovotojus. Metus iš eilės stambesni varžovai lipo į ringą įsitikinę, kad dydis, jėga ir spaudimas įveiks senčai. Tačiau dauguma jų išėjo sugėdinti. Tuhu atėjo pasiruošęs, galvodamas, kad perprato magą. Pradžioje apsikeitė smūgiais ir laikėsi ritmo. Tuhu tyčiojasi iš jo kovos viduryje, garsiai ir tiesiai į veidą. O Sančai atsakė parvertimais ir toliau dirbo, kol tobulas kairysis tiesus smūgis paguldė Tuhu ant grindų, dar jam nespėjus užbaigti sakinio. Niekada nesityčiok iš geriausio gyvo Muay Thai kovotojo, bet Tuhu bent jau turėjo įžūlumo kažką pasakyti. Kitas turėjo įžūlumo tik pasirodyti. Muelleris buvo milžinas, beveik 18 kg sunkesnis, turėjo pranašumą dėl rankų ilgio. Bet senčai tai nerūpėjo ir 2 raundus milžinas laikėsi jo tempo. Tada senčai panaudojo klaustuko smūgį koją. Muelleris jos nepastebėjo, smūgis sudaužė jo kūną ir jis drebėdamas krito ant ringo kaip sugriuvusi bokštas. Bet jei tai buvo įspūdinga, kita pabaiga įvyko ore. Marahė paspartino tempą ir privertė senčajų dirbti. Jis buvo konkurencingas, agresyvus ir pataikė švarius smūgius. Tada Sančajus pašoko nuo žemės ir atliko aukštą šuolinį spyrį, kuris tiesiai pataikė į smilkinį, o Barahė prarado sąmonę dar net nepalietęs ringo dangos. Dauguma kovotojų nokautuoja ant žemės, bet Sančajus nokautuoja ore, o kitam nokautui nereikėjo jokių akrobatinių triukų. Tik vienas smūgis koja, atliktas tobulai. Nagbė buvo patyręs ir ramus, toks žmogus, kuris atsilaiko iki galo beveik prieš bet ką. Sančajus iš niekur ištraukė šoninį spyrį su persivertimu, kurį Nagbė kažkaip atlaikė, bet viso kovos išgyventi nebuvo įmanoma. Sančajus laimėjo vienbalsių teisėjų sprendimu ir privertė tai atrodyti, tarsi tai būtų rutina. Nagbė ištvėrė iki galo, bet kitas net nepriartėjo. Nuo pat pradžių Sančajus dominavo aukštais smūgiais kojomis ir tiksliais džebais, o Freitas bandė neatsilikti nuo jo tempo. Tada Sančajus ėmė siautėti.
10 švarių smūgių iš eilės, be gailesčio, kol teisėjui teko įsikišti ir sustabdyti bausmę. Dešimt smūgių, ne vieno atsako, bet jei tai privertė tave suabejoti realybę, kitas finalas yra tai, ką tik Sainšajus sugeba padaryti. Gomba puolė iš visų jėgų, manydamas, kad perprato Sainšajų. Tobulų momentų Sainšajus smogė tiksliai ir Gomba krito ant ringo grindų, žinodamas, kad daugiau nebeatsikels. Tačiau nors tas finalas buvo būdingas Sainšajui, kitas buvo paremtas kantrybė ir tuo, kas nutinka, kai ta kantrybė galiausiai išsenka. Dos Santosas buvo ramus, techniškas ir nieko neatidavė veltui. O kelių raundų kova buvo atvira. Tada Sainšajus pasirinko savo momentą. Tiesus spyris sukūrė progą, po kurios sekė niokojantis smūgis į korpusą, pataikęs tiesiai į taikinį. Ir Dos Santosas krito ant ringo grindų, kankindamasis nuo skausmo. Nuo kantrybės prie tikslumo. Tačiau kitoje atomazgoje kantrybės nebeliko nekiek. Diksonas laikėsi, kontroliavo atstumą ir darė viską teisingai, tačiau Sainšajus visą laiką valdė tempą. Sainšajus pataikė smūgį į kepenis, kuris parklupdė Diksoną ant kelių. Teisėjas net nesivargino skaičiuoti. Vėliau smūgis į kepenis iškart parklupdė Diksoną ant kelių. Teisėjas net nesivargino skaičiuoti. Tačiau kitas varžovas bandė tai atremti, o jo paties ginklas tapo jo pražūtimi. Kairysis D'Angelo kablis buvo jo geriausias ginklas. Jis naudojo jį viso kovos metu, kad išlaikytų atstumą, ir tai veikė. Tačiau Sainšajus jo laukė. Tuo momentu, kai D'Angelo puolė su kabliu, Sainšajus jau buvo pasitraukęs iš jo trajektorijos ir kontratakavo aukštų smūgių koją, kuris privertė D'Angelo klauptis ant kelių ir melstis. Jo geriausias ginklas tapo priežastimi, dėl kurios jis pralaimėjo. Tačiau kita kova nesusivedė į vieną klaidą. Jį tiesiog išardė dalis po dalies. Amikučis buvo drausmingas, ramus ir sunkiai pažeidžiamas. Jis turėjo planą ir jį vykdė. Tačiau Sainšajus turėjo kitokį planą. Sainšajus jį išnarstė punktą po punkto. Kombinacijos, parvertimai, nuolatinis spaudimas.
Amikučius atsisakė likti ant žemės, tada pasipylė smūgiai keliais ir šį kartą jis nebegalėjo atsikelti. Amikučius atsisakė pasiduoti, bet vis tiek buvo nokautuotas. Kitas kovotojas bandė būti atsargus, tai nepadėjo. Bigdalis buvo atsargus, gerai gynėsi ir išliko disciplinuotas. Tačiau tai truko tik apie 90 sekundžių. Sančajus toliau laužė gynybą negailestingomis ir tiksliomis kelių kombinacijomis į kūną, kol Bigdeliui nebeliko ką ginti ir jis parkrito ant kelių, kęsdamas skausmą. Bigdelis bandė atlaikyti audrą, bet galiausiai buvo jos nublokštas. Kitas kovotojas bandė laimėti įtikinamai. Tai baigėsi dar blogiau. Mileidis įžengė į ringą su ketinimu nugalėti Sančajų, tačiau Sančajus pavertė jį smūgių ir spyrių maišu, priversdamas jį kraujuoti visos kovos metu. Tada Sančajus atliko savo garsųjį sugriebimą ir metimą. Tačiau tuo metu Mileidžio būklė jau kalbėjo pati už save. Teisėjas įsikišo ir nutraukė kovą. Mileidis buvo pamažu ir viešai palaužtas. Tačiau Abdulajevas manė, kad ištvermė yra atsakymas, o Sančajus išbandė šią teoriją raundas po raundo. Abdulajevas buvo ištvermingas, sukurtas atlaikyti ir toliau judėti į priekį. Pirmuosiuose raunduose atrodė, kad jis galėtų atlaikyti iki galo, tačiau Sančajus turėjo savo planų ir išardė jį dalelė po dalelės, tiksliais smūgiais į kūną. Raundas po raundo, spyriai į kepenis ir kelios smūgiai į pilvą. Abdulajevas akivaizdžiai silpo tiesiog akyse. Tada atėjo kombinacija, kuri privertė jį atsisėsti ant ringo grindų, pasimetusį ir nesuprantantį, kur jis yra.
Saenčajus ardė Abdulajevą raundas po raundo, tačiau prieš François jam nereikėjo raundų, jam tereikėjo kampo. François turėjo ūgį, agresyvumą ir pradinį impulsą, tačiau visą laiką Saenčajus ieškojo tinkamo kampo. Kai jis jį rado, kontrasmūgis kabliu pataikė taip švariai, kad pabaiga atrodė beveik atsitiktinė. Taip nebuvo. François to nepastebėjo. Paskutinis šio sąrašo vyras jau buvo matęs Saenčajų anksčiau, bet tai jam niekuo nepadėjo. Nunesas jau buvo susidūręs su Saenčajumi anksčiau. Jis žinojo, kas jo laukia. Vis tiek jis atsigavo. Per pirmąjį raundą Brazilas laikėsi. Tada, antrajame raunde, Saenčajus pataikė aukštų smūgių kairę koją ir pargriovė jį vienu smūgiu. Nunesas atsistojo. Alkūnių kombinacija vėl pargriovė jį ant žemės. Vis dėlto Nunesas atsisakė pasiduoti. Taigi Saenčajus ištraukė šoninį salto spyrį, tik tam, kad visiems žiūrovams primintų, su kuo jie turi reikalą. Trečiajame raunde tai jau buvo tikra meistriškumo pamoka. Klaustuko spyriai, smūgiai kairė, kelio smūgiai. Nunesas vis dar ėjo į priekį, o Saenčajus vis dar vertė jų už tai mokėti. Teisėjai visus raundus įvertino vienodai. Niekada nebuvo jokių abejonių. Sulaukęs 43 metų Saenčai ne tik laimėjo. Jis surengė tikrą šou. Saenčai nebuvo pats didžiausias. Jis nebuvo stipriausias. Tačiau niekas Muay Thai istorijoje nėra privertęs tokio lygio smurto atrodyti taip lengvai.